Prieš dažant statybinės konstrukcijas ar dažais ar atliekant kitus apdailos darbus, apdorojami paviršiai turi būti labai kruopščiai paruošti. Tai reiškia, kad paviršių reikia nuvalyti, jei reikia nuriebalinti, išlyginti ir padaryti vienodesnį, užtikrinti gerą sukibimą tarp apdorojimo paviršiaus ir medžiagos, kurią naudosime ant to paviršiaus. Tam įgyvendinti naudojami specialūs gruntavimo mišiniai arba paprasčiau tariant gruntai. Kiekvienas iš šių gruntų be jau išvardytų savybių turi ir tam tikrų specifinių savybių. Kai kurie geriau sulaiko drėgmę, kiti pagerina paviršiaus savybės, dar kiti struktūrizuoja paviršiaus medžiagą. Akrilinis gruntas priklauso universaliems paviršiaus gruntams, kurie gruntavimo mišiniui suteikia ne tik platų paviršiaus apsauginių savybių spektrą, TI, paviršiaus sutvirtinimą, vandens įgeriamumo išlyginimą, sukibimo savybių pagerinimą, bet ir leidžia jį naudoti praktiškai ant labai įvairių medžiagų paviršių, pavyzdžiui, ant gipso, kalkių, betono, cemento turinčių mineralinių paviršių, keramikos ir mineralinės vatos plokščių apdirbimo paviršių. Būtent dėl to akriliniam gruntui būdingas universalumas, TI, gebėjimas pagerinti paviršiaus savybės beveik visais atvejais. Akrilinio grunto sudėtis – lengvai balkšvas, permatomas skystis su labai silpnu kvapu. Skystis gerai maišosi su vandeniu, o jo gamyboje naudojama aukštos kokybės polimerų dispersija, kurios dalelių dydis mažesnis nei 0,5 mikronai. Akrilinis gruntas naudojamas statybinių medžiagų paviršių gruntavimui, sutvirtinimui, struktūrizavimui, paviršiaus įgeriamumo išlyginimui ir sukibimo savybių pagerinimui prieš tinkavimą, plytelių klijavimą, dažymą, tapetavimą ir kitus paviršių apdorojimo darbus. Gruntas leidžia tam tikrą vandens garų ir oro pralaidumą. Konstrukcijos pagrindo paviršius turi būti sausas ir nuvalytas nuo mechaniškai neprisijungusių dalelių. Akrilinis gruntas dengiamas purškimo būdu, voleliu arba teptuku. Akriliniam gruntui reikia leisti visiškai išdžiūti. Tolimesnį paviršiaus apdorojimą rekomenduojama atlikti ne anksčiau kaip po 5 valandų. Kadangi grunto sudėtyje yra polimerų, labai svarbu, kad oro santykinė drėgmė būtų mažesnė nei 70%, o apdorojimo paviršiaus temperatūra būtų aukštesnė nei 5 laipsniai Celsijaus. Lygiems paviršiams sunaudojama maždaug 100–130 ml vienam kvadratiniam metrui. Ypač šiurkštiems faktūriniams paviršiams sunaudojimas gali siekti 200 ml vienam kvadratiniam metrui. Gruntą akrilgruntu laikykite hermetiškoje, sandariai uždarytoje originalioje pakuotėje, sausose, vėsiose patalpose su gera oro ventiliacija, laikymo temperatūroje nuo +5 iki +35 laipsnių Celsijaus. Saugoti nuo šalčio ir tiesioginių saulės spindulių. Nelaikyti aliuminio, vario ir jų lydinių induose. Tinkamumo laikas – 1 metai nuo pagaminimo datos, kuri nurodyta ant pakuotės. Medžiaga turi būti saugoma nuo kontakto su vaikais. Dirbant su grunto mišiniu, akrilgrunt nereikia jokių ypatingų priemonių. Norint apsaugoti odą, dėvėkite guminės arba polivinilchlorido apsauginės pirštines. Taip pat rekomenduojama naudoti apsauginius akinius su šoniniais skydeliais. Sėkmės darbuose.